Labas rytas, merginos. Neseniai atsikėliau, pasidariau savo rytinę kavą ir galvoju, jums padarysiu diena su manimi video, kai pastebėjau tokio pobūdžio filmukai jums patinka. Jums patinka žiūrėti, man patinka filmuoti, tai visi win-win. Ir kągi aš šiandien veiksiu, tai dabar papusryčiausiu, išgersiu kavą ir važiuosiu į saloną pasidaryti veido procedūrą. Darysiu šiandien su dermo voleliu. Ko gero salone nefilmuosiu, nes turiu visą atskirą video ir kur aš einu ir kaip ta procedūra daroma, tai paliksiu linką apačio, jeigu dar kas nors nematėt. Ir po to grįšiu namo. Bet kadangi namuose turiu taip pat daug visokiausios veiklos, tikrai nesėdėsiu visą dieną ir nežiūrėsiu teliko, nors dažniausiai pas mane taip ir nebūna. Tai man atrodo, kad turėtų būti pakankamai įdomi diena. Ir dar vienas dalykas, kadangi darysiu dermo volelį, tai šiandien žinokit, sorry, bet visą video būsiu visiškai be makiažo. Šiandien turbūt pats šalčiausias rytas už tai, kad lauke dabar rodo -21. Tiesiog net sunku patikėti. Vienintelis geras pliusas tas, kad lauke nėra nei apsiniaukę, pakankamai saulėta, tai tokie debesiukai lyg užstoja, bet pakankamai gražus oras. Jeigu man reiktų pasirinkti kokia žiema ir jinai būtų šiltesnė lyg apsiniaukę ar šaltesnė ir šiek tiek sniego ir saulės, tai išlaiką saulę pasirinkčiau. Nors šiaip tai iš tikrųjų iš vis dėl manęs tai gali žiemos nebūti. Man gali būti visą laiką šilta, gražu ir saulėta. Bet jeigu tenka žiemą rinktis, tai renkuosi turbūt sniegą. Tai va, tai žodžiu, einu, aš išgersiu savo rytinę kavą, dar kažką greitai suvalgysiu, pasiruošiu ir reiks važiuoti. Nors toks ir pasiruošimas, tik tai reikia apsirengti ir truputį patvarkysiu plaukus, nes kaip minėjau, būsiu be makiažo, tai ir dabar makiažo nesidėsiu, netgi kremų ir serumo visų veidui nesidėsiu, tik tai nuo saulės kremą. Pagaliau užsikučiau ir kaip matot, užsidėjau storiausią megztinį, nes tikrai labai bijau sušalti. Labai baisi gili žiema atrodo, aš nežinau, kiek metų aš nemačiau tokios žiemos. Tai va, ir kaip sakiau, nesidėjau jokio makiažo, tik tai kremą ir iš vis plaukus susirišau į uodegą ir čia grifką taip į šonus pasidariau. Dabar bandau aš grifką atsiauginti, tai vis galvoju, kaip man čia gražiau ją ar prisekti, ar į šonus, ar dar kažkaip, tai va. Dabar darau taip, tai man su grifka visą laiką tai būna, jau turbūt kokie gal 3-4 metai. Aš nusikerpu, panešioju kurį laiką, man tada atsibosta, bandau atsiauginti. Atsiauginu, tada noriu vėl grifkos. Ir taip žodžių pasaka be galo. Bet šiuo metu grifkos nusprendžiau, kad truputėlį nebenoriu, noriu atsiauginti ir žiūrėsim, kiek aš ilgai be tos grifkos ištversiu. Tai va, dabar skambinsiu taksi ir reikės važiuoti. Labai tikiuosi, kad šį kartą nereaguos mano oda taip jautriai, nes aš tą pačią procedūrą prieš 2 savaitės dariausi. Tai kad ir su šaldančiu kremu kažkaip man atrodė skaudėjo, nežinau, labai kažkokia jautri oda buvo. Tai aš tikiuosi, kad šiandien bus geriau. Nes prieš tai aš daug kartų šitą procedūrą dariausi, tai praktiškai aš ten vos neužmigdavau iki tiek. O dabar, nežinau, tokia labai sujautrėjus. Tai žodžiu, tikėkime, kad šiandien bus geriau. Tai va, jau grįžau namo po savo veido procedūros, turbūt dar esu pakankamai raudona. Ir kaip matote, esu prisirengus su storiausiu paltu. Ir kaip aš nemėgstu žiemos, kai reikia tiek rūbų rengtis. Bet, vienu žodžiu, eisiu atsigerti kavos ir eisiu daryti pietus, bet prieš tai dar noriu pabarstyti laiptus druska, nes labai slidus. Galiu parodyti, kokią aš naudoju. Tai va, yra tokia, aš nežinau, čia vadinasi ledo ir sniego tirpiklis. Tai bandysiu šį barstyti ant laiptų ir labai tikiuosi, kad ištirpins, nes laiptai tai yra nerealiai slidus. Va, susirašiau visus produktus savo šiandienos pietų gamybai. Bandysiu daryti tokią kaip jūros gėrybių, žuvies čiauderį, tai čia lietuviškai turbūt kaip būtų tiršta sriuba. Tai nelabai aš turiu jūros gėrybių šiuo metu šaldytuve, tai ką radau, tai kalmarai. Ir paskui yra žuvis, tai žodžiu, aš ryte viską išėmiau, tai jau daugmaž atšilo, kalmarai visiškai atšilo, o žuvis jau beveik atšilus, bet jau bus galima naudoti. Ir daugiau va čia visus produktus susidėjau, ko reikės. Niekad nesu tokios sriubos darius, tai tikiuosi, kad gausis, bandysiu daugiau mažiau pagal receptą sekti. Ir dar turiu labai įdomų dalyką, tai yra toks kaip buljonas, tai yra omaro buljonas. Radau vienoj iš jūros gėrybių parduotuviai čia Vilniui. Tai nežinau, taip pat bus labai įdomu išbandyti, nes nusipirkau vieną tokį omarų ir kitą, man atrodo, krabų buljoną. Tai va, tai išbandysim ir pasižiūrėsiu, jeigu patiks, tada reikės važiuoti
daugiau nusipirkti. Tai, žodžiu, einu bandyti aš gaminti ir paskui jums parodysiu turbūt galutinį rezultatą ir pasižiūrėsim, kas čia man gausis. Na, mano sriuba pagaliau pabaigta, virė gal kažkur apie valandą laiko, kur kas ilgiau negu tikėjausi ir kur kas ilgiau negu rašė recepte. Ir šiaip reikėjo dar pridėti papildomai buljono ir truputį seasoning, visokiausių prieskonių, nes man tai kažkaip visko netrūko, bet galų gale gavosi iš tikrųjų skaniau negu kad aš tikėjausi. Tai va, jums galiu parodyti, kaip atrodo. Tai štai, sriubytė atrodo taip, dėjau dar bulvių, tai bulvės ir žuvis praktiškai suvirė, tik tai liko kalmarai ir valgysim štai su tokia donytė, čia yra tokia donytė su česnako, man labai labai skani. Pagaliau prisėdau pasidaryti gelinius nagus, pas mane jau stalas yra apkrautas nuo vakar dienos, aš realiai turėjau vakar pasidaryti nagus, vakare tai tiesiog susirašiau, viską susidėjau, o vakare atsirado man visokios veiklos, dar paskui naktį iki 3 jums montavau video rytoj, nes tokį dariau, kur ten daugiau visokiausių video, sudėtingesnis ir taip toliau, tai užtruko ilgiau negu paprastai. Ir paskui, va, šiandien, kaip matėt, irgi vis kažką veikiau, tai taip ir neprisėdu. Tai galvoju, dabar va, turiu kelias laisvas valandas, tai tą ir padarysiu. Ir štai kaip atrodo mano visas apkrautas stalas, kaip matote, esu viską susiruošusi, šepetukus, gelius, viską. Šiandien kažko ypatingo nedarysiu, tiesiog galvoju daryti vieną spalvą, tai turiu va tokią va. Šį kartą vadinasi Steel Grey, tai yra tokia kaip ir, aš nežinau, tokia tamsiai mėlyna į pilkumą, labai iš tikrųjų graži spalva. Ir aš iš vis galvoju daryti kaip ir vienos spalvos nagus, bet paskui galvoju, gal bus ne visai įdomu, tai nusprendžiau, kad uždėsiu aš lipdukus. Va, yra tokie, dar kaip matot nauji, neišpakuoti, visai jos neseniai gavau, tai žiūrėsim kaip gausis, man atrodo, kad visai gražiai su šitais atrodys, tiksliau su šita spalva. Tai, žodžiu, eisiu pasidarysiu nagus, aš dažniausiai, kai užsiemu manikiūrais ir panašiai, tai žiūriu kokį nors filmą arba YouTube'ą, tai šiandien žiūrėsiu jaučiu YouTube'ą, nes neatsimenu, kada buvau tai prisėdus ir žiūrėjau YouTuberio videos. Nu va, mano nagai pagaliau baigti, štai galiu parodyti, kaip matot, pakeičiau formą, padariau tokius mailius, man atrodo, kad daug gražiau atrodo ir uždėjau tiesiog tuos lipdukus ant 2 nagų. Tai va, nieko tokio ypatingo, bet manau, kad pakankamai gražiai atrodo. Tai reikia dabar eiti sutvarkyti stalą, kaip matot, yra bardakas mano visų nagų darimo, tai su tą padarysim. Žiūrėjau YouTube'ės video, va, šiuo metu žiūriu Just Eternity, man patinka jinai. Ir, žodžiu, tai va, eisiu dabar susitvarkysiu, dar yra pakankamai anksti ir žiūrėsim, ką veiksim toliau. Tai aš dar manau, kad šiandien prisijungsiu ne kartą. Va, mano mažoji katytė labai nori būti kamera, arba tiksliau nenori, bet pabandysiu ją biškį pafilmuoti, dėlės tai iš vis neįmanoma sugauti. Nu, pasikyk lebas, lebačikyk. Ne, nenori. Žodžiu, nenori būti, matau kamerai. Pas mane sunki situacija su kačių filmavimu. Tai va, dar miego nenoriu ir sugalvojau, kad eisiu truputį siūti. Tai turiu tokias iškarpas, aš jums tai parodysiu. Štai yra čia. Vienu žodžiu, čia turėtų būti tokia kaip ir suknelė, bet aš galvoju, kad ko gero darysiu 2 dalių. Čia, vat kaip ir priekis, matot, yra iš tokio kaip ir juostų susiūta. Čia nugara. Nu ir pati vat suknelė. Šiaip man labai patinka dizainas, labai toksai įdomus, tai žiūrėsim, kaip man čia seksis siūti, bet aš turiu idėją, kad ko gero darysiu 2 dalių. Tai darysiu to kaip ir bliuskutę viršuje ir po to sijoną atskirai. Tai galėsiu nešioti ir kartu, ir atskirai. Ir štai yra iškarpos. Iškarpas radau internete, bet labai tokios, žinokit, neaiškios ir plus dar lenkiškos, tai kol aš susigaudžiau. Bet kažkaip susigaudžiau pagal nuotraukas ir kiek aš iš mano supratimo, tai tiesiog susižymėjau, kurias reikia perlinkimo iškirpti ir taip toliau. Man tik tai rankovė atrodo tokia įtartina, man kažkaip šita dalis yra per maža, bet ją kirpsiu paskutinę, tai žiūrėsim, ar reikia šiek tiek praplatinti, ar bus ok. Ir štai, medžiaga, kurią naudosiu, tai yra tokia labai graži medžiaga. Nežinau, man labai kažkaip patiko ir pirkau aš ją Ikėjai, tarp kitko Ikėjai labai fainų medžiagų būna ir jinai tokia vat kaip ir storoka, tai man atrodo, kad bus su ją labai lengva dirbti, tai žiūrėsim, kaip man čia seksis.
Tai štai kaip atrodo visas procesas, aš visą laiką darau ant grindų, ant kilimo, nes man čia yra daugiausiai vietos, kažkaip patogiausiai ir va dėliojusi visus gabaliukus, seguosi. Dabar šitas 2 detalės žiūriu, kur čia man dėti, nes man kažkaip nelabai rišasi, bet kiek suprantu, tai turi būti šita pusė. Pakankamai sudėtingas dizainas, bet manau, kad greitai išsiaiškinsiu, nes tiesiog noriu pirmiausiai gerai susižiūrėti, kas kur, kad paskui neiškirpčiau ir nesugadinčiau medžiagos, nes tikrai labai graži. Tai va, ir apskritai aš galvoju jums padaryti tokį kaip ir atskirą video, tiesiog kaip aš siuvu, nes labai daug kurios klausėt, iš kur iškarpas gaunu, kur medžiagas perku, kaip aš siuvu, kokią mašiną siuvimo naudoju ir taip toliau. Tai aš pagalvoju, galbūt visai jums būtų įdomu tokio pobūdžio video. Vienu žodžiu, toks būtų nuo pat pradžių iki galo. Nuo iškarpų, žodžiu, iki paruošto drabužio. Tai jeigu tikrai nori tokio video, tai tiesiog pasbauskit po šiuo video thumbs up, tai tada žinosiu, kad man kažkada netolimoje ateityje tokio padaryti. Tai va, dalį pasiuvau, daugiau aš šiandien nebesiūsiu, kažkaip labai jaučiuosi pavargus, miego noriu, nežinau, gal neįsimiegau praeitą naktį ir šiaip labai daug valandų nemiegojau, tai keliausiu į dušą ir miegot. Galiu tik tai parodyti, kiek pasiuvau ir kaip atrodo ta dalis pasiūta. Ir jeigu neužmiršiu, tai kai bus jau baigtas darbas, tai tuomet įmesiu nuotrauką į Facebooką arba galbūt nufilmuosiu, žiūrėsim. Tai va, o atrodo, tai štai taip, nežinau kiek jums čia kamerai matosi, bet štai, kaip matot, yra tokie susiuvimai, tai čia vat bus priekis, čia jau už nugaros tiesiog prisegiau, reikės čia susiūti, bet tikrai toks labai įdomus dizainas ir yra, ką pagalvoti, kuri dalis po kurios eina ir panašiai, bet man atrodo, kad galutinis rezultatas turėtų būti labai gražus. Va, aš jau po dušo pasiruošus visą miegoti, labai greitai palindau, galvos neploviau už tai, kad vakar ploviau galvą, kaip esu minėjus savo kažkuriam video, kad dažniausiai galvą plaunu kas 2 dieną ir dar pakankamai yra anksti, nu kaip anksti, apie kažkur 11 vakaro, bet pagal mano miegojimo režimą tai yra pakankamai anksti, nes aš dažniausiai kokią 2-3 nakties miegoti, aš kažkaip taip durnai įpratus, nežinau, reiktų taip įpras, kad anksčiau čia miegoti. Nu, bet žodžiu, nes rytoj reikia anksti atsikelti ir rytoj man bus operacija ryte, bus burnos operacija, tai taip nelabai laukiu iš tikrųjų ir netgi bus 2, va dabar bus 1 rytoj ir paskui lygiai už 2 savaičių bus dar 1. Tai ko gero sausio mėnesį nelabai kaip atrodysiu ir plus turėsiu būti ant tokios kaip ir priverstinės dietos, nežinau kiek laiko, bet negalėsiu visokių karštų valgyti, gerti ir panašiai. Nu bet nieko, dieta po švenčių nepakenks, bet už tai paskui mano šypsena bus gražesnė. Tai va. Tai labai tikiuosi, kad jums buvo smagu su manimi leisti dieną. Jeigu jums patinka tokio tipo video, spauskit thumbs up, prenumeruokit, darysiu aš dar daugiau tokių filmukų. O šiandieną jau turbūt, kad atsisveikinsiu ir pasimatysim sekančiam filmuke. Labanakt!